Labadiena, sveikiname visus su Lietuvos laisvės diena. Esame dėkingi tiems, kurie prieš 103 metus nepabūgo būti lietuviais, susirinko ir nusprendė kurti modernę Lietuvą. Skaitydamas signatarų biografijas radau Saliamono Banaičio gyvenimo istoriją. Žmogaus, kuris jaunystėje mažai ko skiriasi iš kitų, bet atėjus laikui priimti sprendimus, drąsiai ėmėsi iniciatyvos. Šiandien kalbėsime apie tai. Kviečiu Ingrida Levickienė, generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus direktorė, tai pradėti šį renginį. Ypatinga data kiekvieno lietuvio ir Lietuvos valstybės istorijoje. Tai šventė, simbolizuojanti pasiekimus, stiprybę, pasakojanti ypatingą istoriją apie ryštingus žmonės, kurie grąžino Lietuvos valstybę į pasaulio žemėlapį kaip modernę, demokratišką ir gerbiamą šalį. Tai diena, kuri priverčia susimastyti, kokiu keliu atėjome ir kas mes tokie esame šiandien. Išmokime džiaugtis tuo, ką turime. Trispalvė, lietuvių kalba, keturiais metų laikais ir lietumi viduryje žiemos. Ir galime džiaugtis, kad čia lemtinga diena 1918 metais pasiryžome ištarti taip laisvei. Susitelkime po trispalvę, prisimindami tautos kelią į laisvę. Visi kartu stiprinkime savo šalį, mokydamiesi ir dirbdami jos labui. Lietuva stipri tiek, kiek stipri meilė jai mūsų širdyse. Sveikinu visus jūs valstybės atkūrimo dienos proga. Saliamonas Banaitis gimė 1866 metais Liepos 15 dieną Sintautų valsčiuje. Gimė pasiturinčio ūkininko šeimoje, jo tėvai valdė 73 hektarų žemės, mama labai aktyviai dalyvavo 63 metų sukilime. Pats Saliamonas, jisai labai domėjęs ir buvo žingeidus. Jisai išmoko skaityti ir rašyti paslapčia skaitydamas draustą lietuvišką literatūrą. Atėjus laikui mokintis, jisai baigė pradinę mokyklą ir iškeliavo į Marijampolę, kur toliau tęsė savo mokslus būtent šiame mieste. Mirus vyresniam broliui, jisai turėjo grįžti atgal į sodybą ir kartu su savo mama prižiūrėti ūkį. Jie turėjo aliejaus spaudimo kaip ir stakles, visada jisai ieškojo naujovių ir inovacijų, kaip galėtų palengvinti savo ir savo šeimos darbą. 1902 metais jisai manydamas, kad jam trūksta žinių, jisai išvažiuoja į Sankt Peterburgą ir baigė buhalterių kursus. Po kurio laiko jisai grįžta atgal į Lietuvą, į savo sodybą ir matydamas, kad šioje vietoje jisai gali nuveikti daug daugiau, jisai 1904 metais išvyksta į Kauną. Apie Kauno įvykius, apie jo veiklą visą, apie spaustuvę papasakos Ieva Žalneraitytė, kadetų licėjaus antrosios gimnazinės klasės auklėtinė. Iš užnemonės nuolat gaudamas lietuviškų spaudinių, Saliamonas Banaitis ėmė austi mintį apie nuosavą spaustuvę. Į Kauną, kuriame veikė 15 spaustuvių neturėjusi lotyniško šrifto, jis persikėlė 1904 metais. Tuo metu šiame mieste lietuvių skaičius neviršijo 6% gyventojų. Iš pradžių, darbavusis kooperatyve Nemonas,
Po metų, melagingai prisižadėjęs valdžiai leisti leidinius prūsišką dvasę, jis jau atvėrė pirmosios Kaune lietuviškų leidinių spaustuvės duris. Tai buvo pirmoji spaustuvė mieste, kurioje panaikinus spaudos draudimą buvo spausdinami periodiniai leidiniai ir knygos lietuviškais rašmenimis. 1905 iki 1914 metų išspausdino ir savo lėšomis išleido 1,3 milijonus egzempliorių knygų ir per 1,7 milijonų egzempliorių laikraščių numerių. Daugiausiai išspausdino Švento Kazimiero draugijos leidinius. Prasidėjus pirmajam pasauliniui karui, spausdino slaptus atsišaukimus, nukreipusius prieš vokiečių okupaciją. Talkino stengiant lietuvių draugijos nukentėjusius dėl karo šelpti skyrių Kaune. Buvo vienas iš jo vadovų. 1915-1917 metais lietuvių, lenkų ir vokiečių kalba leido laikraštį Kauno žinios. Spausdino Švento Kazimiero draugijos leidžiamas knygas ir periodinius leidinius. 1918 metais, lapkričio 1 dieną, perdavė spaustuvę Švento Kazimiero draugijai. Saliamono Banaičio spaustuvės veiklos tęsėja spaustuvė šviesa. Tai dėkojame Jevai iš tikrųjų už tokias žinias, už tiek surinkto laiko būtent paviešinti šitą žinutę ir kviečiame dabar Nojų Greičių, kuris papasakos apie mokyklas, kaip jos buvo kuriamos Kaune. Kurioziška. Tačiau būtent Saliamonas Banaitis taip ir neįgijęs jokio išsilavinimo vokiečių okupacijos metais 1915 metais įsteigė pirmą lietuvišką gimnaziją, kurios vietos atsirado 180 lietuvių, lenkų bei žydų tautybės mokinių. Jis suvokė, kad lietuvybę galima pradėti puoselėti būtent nuo vaikų. Iš pradžių mokykloje be jokio atlygio dirbo 3 mokytojai, tarp kurių ir Saliamono sūnus. 1920 metais perėjusi valstybės žinion gimnazija tapo Kauno pirmoji valstybinė gimnazija, o 1922 metais gavo šios vardą. Už šios vardas jis suteiktas tik 1923 metais švenčiant pirmojo lietuviško laikraščio Aušra 40 metį jubiliejų. Su Aušros gimnazija siejamas ne tik Saliamonas Banaitis, bet ir signatarai Pranas Dovydaitis ir Mykolas Biržiška. Jie pirmieji gimnazijos direktoriai. Aušroje mokėsi ir Juozas Lukša Daumantas, Vytautas Landsbergis, Valdas Adamkus, Eduardas Kaneva ir kiti daug Lietuvai davę žmonės. Saliamono Banaičio rūpesčių Kaune buvo įkurta ir 12 lietuviškų pradžios mokyklų. Jas jis kūrė vienas, finansiškai remiamas lietuvių draugijos, nukentėjusiems dėl karo šelpti Kauno komiteto, kurį pats įsteigė per keletą mėnesių sulinkėjams Kaune, buvo sukurtas populiarių lietuviškų mokyklų tinklas. Suaugusiems jose buvo rengiami lietuvių kalbos kursai. Pats Saliamonas dėstė komercijos kursus. Dėkojame Nojui, o dabar apie Saliamono Banaičio indėlį Lietuvos kariuomenės kūrimą papasakos kapitonas Marius Zapolis, krašto apsaugos savanorių pajėgų, Dariaus ir Girėno antrosios rinktinės kopos vadas. Saliamonas Banaitis stipriai prisidėjo ir prie Lietuvos kariuomenės kūrimų. Po nepriklausomybės paskelbimo grįžo į Šakius, kur kūrė valstybę iš vidaus. Ten atliko Šakių apskrities viršininko pareigas. Tačiau jau 1918 metais antroji pusėj vokiečių kariuomenė pradėjo atsitraukimą iš Lietuvos. Ir iš šitų iškilo kita grėsmė, tai yra Raudonoji armija. Raudonarmiečiai jau kirtinėjo Lietuvos sieną, nujausdamas pavojų. Saliamonas pradėjo važinėti po savo valsčius, aktyviai kvietė karius, gyventojus, valsčiaus gyventojus jungtis į savanorių būrius ir ginti Lietuvos nepriklausomybę. Kaip žinoma, tuo metu kariuomenės nebuvo ir buvo tik savanoriai. Tačiau tie savanoriai neturėjo jokių ginklų, jokių šovinių ir jokių uniformų.
Saliamonui pavyko surinkti 120 vyrų, savanorių, kurių tarpe buvo ir jo 4 sūnus, pakankamai gerai išsimokslinę, kurie vadovavo skyriam ir būriam. Tačiau iškilo dar viena problema – trūko ginklų ir šovinių. Saliamonas iš savo įkurto prieš tai minėto prekybos ir pramonės banko paėmė 300 tūkstančių markių. Tam pritarė ir valdyba. Už šiuos pinigus buvo iš vokiečių kariuomenės įsigyta ginklai, šoviniai, taip pat kiti reikalingi karo veiksmam vykdyti elementai. Apginklavęs savo 120 karių būrį, savanorių karių būrį, patraukė Saliamonas link Kauno. Taip prisidėjo prie Lietuvos kariuomenės kūrimo bei dalyvavo Lietuvos nepriklausomybės kovose. Saliamonas Banaitis buvo neeilinis žmogus. Jis pakankamai, nors nebaigęs mokslo, bet išsimokslinęs. Ir jisai sėmėsi patirties iš istorijos ir sakė, kad jokia valstybė, neskirdama pinigų ir savanorių, valstybės nesukurs. Taigi, mėlėji, kviečiu prisimint šį iškilų žmogų, pasidalint jo atliktais darbais. Mokykloje aptarėme kariuomenę ir dabar atsikėlusiam į Kauną, jisai visur ir toliau ieškojo veiklos. Apie jo veiklą šalia Nemuno esančioje prieplaukoje papasakos bičiulis Laimonas Užomeckis. Prašau. Keliaujame 1919 metus. Esu šiuo metu Nemuno krantinėje, vietoje, kurioje tais metais apsižiūrėjęs Saliamonas Banaitis su savo verslo partneriais nusprendžia įsteigti garlaivių bendrovę, bendrovę, kuri padėtų vystyti susisiekimą puikia Nemuno upe. Ir 1920 metais į Kauną atplaukė pirmasis garlaivis iš Jurbarko ir prasideda didžiulė veikla, gan sėkminga kompanija, kuri vystėtėm ir padėjo augti tokiam Kauno priemiesčio miestam kaip Lampėdžiai, Kulautuva, Kačerginė. Na ir žinoma, 1923 metais Saliamonas Banaitis pamatęs galimybę Klaipėdoje, kada grįžta Klaipėda į Lietuvos kraštą, 27 metais įsteigė bendrovę, jūrų bendrovę, kuri galėjo vykdyti susisiekimą iš Klaipėdos Jungtinės Amerikos valstijas. Gaila, bet jo užjūrio viltis žlunga dėl artėjančios krizės pasaulinės ir ta kompanija bankurtuoja, nusineždama ir atneždama pačiam Saliamonui Banaičiui nemažus nuostolius, kuris šiek tiek vėliau užstačiusi jo šeimos ūkį šeimą padengia šitos visus nuostolius. Taip, kad Saliamoną Banaitį mes turime kaip vieną iš Lietuvos garlaivių kompanijos Kaune steigėja. Ir dar labai įdomus faktas, kadangi esame krantinėje šalia Vytauto didžiojo bažnyčios, vadinamos ir priešais pat bažnytėlė stovėjo namas, kuriame kartu su Juozapu Vaižgantu gyveno ir Saliamonas Banaitis, jie buvo draugai, susiję savo gyvenimais ir gan tokie įdomus dalykai tai, kad tuo pačiu laikotarpiu labai mažų skirtumų, mėnesio laikotarpiu Tumas Vaižgantas tampa šitos bažnytėlės pagrindinių prižiūrėtojų ir dvasininkų, o ir pirmasis Saliamono Banaičio laivas atlaukė į šitą uostą 20-aisiais metais. Na ir kas įdomu, jų gyvenimas taipogi lydėjosi tai, kad jie ir draugavo, kadangi buvo ir kaimynai, ir gyveno. Ir skirtumas tarp jų mirties 1933 metais yra 5 dienos. Abudu draugai kartu palieka šį pasaulį. Tai vat irgi tokia įdomi istorija. Aišku, galėtų atsirasti lentelę Saliamono Banaičio atminimui prie šito namo, nes čia jisai praleidžia gan ilgą laiką. Keliaujame toliau. Saliamono Banaičiui
pavykus įgyvendinti garlaivių projektą, jisai nesustoja ir eina toliau. Kauno autobusų stotis kiekvienam tikriausiai atvykusiam į mūsų miestą arba išvykstantiem iš jo dabar pasitinka nauja, gražiai renovuota ir pastatyta stotis. Taigi Laimonas papasakos apie tai, kuo prisidėjo Saliamonas būtent prie stoties vystymo. Toliau tęsime mūsų kelionę ir esame Vytauto prospekte Kaune prie dviejų puikių pastatų. Dešinėje pusėje matome vaizdą, tai yra Kauno muitinės sandėliai buvę. Kairėje pusėje matome naują Kauno autobusų stotį. 1932 metais Saliamonas Banaitis tampa tarpmiestinių autobusų stoties viršininku. Žinome, kad pati pradžia šitos stoties buvo Nemuno krantinėje Kaune ir toje vietoje pastoviai trukdavo tiek vietos žmonėms, tiek vietos autobusom ir buvo nuspręsta perkelti stotį į kitą vietą. Saliamonas Banaitis parenka ir gauna patvirtinimą iš valdžios būtent šitą vietą. Ir šitą pastatą, šalia pastato yra 8000 kvadratinių metrų aikštelė, kurią sugalvojo panaudoti pačių autobusų stoties steigimo ir aikšteliai. Saliamonas Banaitis įmasi rekonstruoti šitą pastatą. Pirmą aukštą paverčia laukimo sale, antram aukštę jisai pats įsikūrė ir gyvena, kol vyksta remontai ir darbai. Atima daugybę be galo jam jėgų, tiek sveikatos ir be jokios abejonės ir lėšų, kad atsirastų nauja puikiai Kauno autobusų stotis. Labai gaila, bet 1936 metais Saliamonas Banaitis palieka mūsų pasaulį ir palieka dar nebaigtą statyti stotį, kuri atsiranda 1935 metais, pradeda veikti pilnu tempu ir veikia iki šių metų. Matome naujai pastatytą autobusų stotį, kuriai turėjo buvo suteikti vardas Saliamono Banaičio. Ateityje parodys, ar šitas sprendimas, šito žmogaus darbai yra verti šio nuopelno. Kas dar patinka šio žmogaus istorijoje apie tai, kad jeigu jam trūksta žinių, jisai eina klausia pas tą žmogų, kuris daugiau išmano. Ir statydamas stotį, jam pritrūko teisinių žinių. Ir jisai sulaukė 60 metų, nežiūrėdamas į savo amžių, įstojo į teisės fakultetą. Apie tai taip pat Laimonas papasakos. Būdamas 60 metų, 1926 metais Saliamonas Banaitis atlieka dar vieną žingsnį, kuris visus nustebina. Jisai supratęs, kad jam trūksta juridinių žinių, įstoja į šį universitetą, kuris yra už mano nugaros, tai yra Lietuvos universitetas. Visiškai neseniai, dar 22 metais, pradėjęs veikti pirmasis universitetas nepriklausomoje Lietuvoje. Ir Banaitis, būdamas 60, sugalvojo toliau mokytis. Ir kągi, Antanas Smetona, sužinojęs tokį žingsnį, visiems atsakingai pareiškė, kad nepalaužiamos valios pavyzdys jaunimui. Taip apibūdina šitą žingsnį. Aišku, gaila tame, kad Saliamonas Banaitis nesugebėjo baigti mokslo, o nesugebėjo baigti mokslo dėl to, kad 1933 metais palieka šį pasaulį. Keliaujame toliau. Tai ir kaip Laimonas minėjo apie tai, kad gyvenimas tęsiasi ir šioje vietoje labai įdomi informacija buvo rasta ir apie Ramybės parką. Tai Laimonai kviečiu vėl prisijungti ir vėl papasakoti apie šią istoriją. Esame visai netoli Kauno autobusų stoties, paskutinio Saliamono Banaičio projekto. Ir esame ties senosiamis Kauno miesto kapinėmis, ta vieta, kur buvo paskutinė kelionė Saliamono Banaičio 1933 metų gegužės 4 dieną. Saliamonas Banaitis palieka šį pasaulį savo šeimos apsuptyje, nuveikęs daugybę darbų,
Ir atsisveikinti su šio žmogumi susirenka ne tik visas Kaunas, bet ir palydė jį ir visa Lietuva. Prie jo kapo prezidentas Antanas Smetona, palydėdamas šitą žmogų, pasakė, neatsitiktinai jis pateko anuomet Lietuvos tautos tarybon. Jis buvo vienas tų suvalkiečių ūkininkų, kuriems rūpėjo pažadinti iš miego ir prikelti iš panikos mūsų tautą, kuriems arti širdies buvo laisva, garbinga Lietuvos ateitis. Jis neskendėjo vien savo asmens reikaluose. Bet tai nebuvo ramybė, kurios tikėjosi visas Saliamono Banaičio draugai, kad žmogus atidirbė savo didelį gyvenimą, paliktų čia pasaulį ramiai. Atsitinka 1965 metų dalykas, kuris priverčia uždaryti šias senasias kapines. Žinome, kad 56 metais per vėlinės, būtent šituose senose kapinėse, įvyko revoliucija. Čia buvo palaidota daugybė įžymių Kauno miesto ir Lietuvos žmonių, kaip žinome ir pats Saliamonas Banaitis. Ir prie tų žmonių kapų rinkdavosi žmonės per vėlinės. Ir dainuodavo lietuviškas dainas, lietuviškas giesmes. Ir kas atsitinka tais mano minėtais 56 metais, iliustruoja ant namo sienos šalia kapų nupieštas gražus piešinys, kuriame matome iš šalikų, iš žmonių šalikų surištą Lietuvos Respublikos trispalvę vėliavą. Ir būtent šie įvykiai inicijuoja to, kad į didžiulį neramumą į mieste ir tada sovietinės okupacijos funkcionieriai nusprendžia senasias kapines iškelti iš miesto centro. Ir tie patys įvykiai kartojasi daugelį metų ir tam sustabdyti kapai buvo pradėti ardyti. Ir Saliamonas Banaitis giminės pastangomis apie 60-osius metus iškeliamas į Petrašiūnų kapines. Kapines uždaromas ir lieka šituose kapuose, jeigu žinome pagal istoriją, daugybė įžymių žmonių, kurių palaidimo vietos kaip ir nežinomas, kadangi jūs kariūnai turėtumėm žinoti, kad čia yra palaidotas ir nežinoma vieta, naikinant kapines yra Silvestro Žukausko, mūsų kariuomenės vieno iš vadovų kapas. Tai Saliamono Banaičio gyvenimas nebuvo ramus, nebuvo rami ir jo paskutinė kelionė Kaune. Netrukus mes parodysime jums kapą Petrašiūnuose. Eisime dabar link Petrašiūnų kapinių, kur ieškosime Saliamono Banaičio kapo. Mes esame Kauno Petrašiūnų kapuose, kur jame yra palaidoti Lietuvos įžymų žmonės. Ir kapai, kurie priėmė Saliamoną Banaitį, jau pasakoju jums istoriją šiandieną apie senasias Kauno kapinės, kaip po vėlinių sukilimo buvo jos uždarytos ir visi žymų žmonės iškelti iš tų kapų. Šitoje pusėje mes matome panteoną, vietą, kur sulaidota visi Lietuvos įžymybės, bet tenais nėra Saliamono Banaičio, kaip ir nėra trijų signatarų nepriklausomybės akto. Saliamono Banaitį kaip šeima perkelinėjo iš senųjų kapų, tai jai nebuvo leista palaidoti panteone dėl to, kad tai buvo nepriklausomos Lietuvos veikėjas, nepriklausomybės akto signataras. Tam, kad nekelti papildomų riaušių ir neramumų, buvo pakankamai tolino panteono palaidotas Saliamonas Banaitis. Šiandien kapą jo mes pamatysime. Ir kelias dienas iki šio įrašo transliacijos kartu su Laimonu ir Vyčiu mes vaikščiojame Petrašiūnų kapinėse ir suradome būtent kapą, prie kurio tikrai buvo daug ką prisiminti ir apie daiką daug ką galima buvo kalbėti. Tai Laimonai, prašau. Šiandien mes baigėme savo kelionę po Saliamono Banaičio Kauno vietas, Lietuvos vietas mūsų širdyse. Uždegėme dvi žvakeles ant jo kapo. Tikiuosi, kad mes atėjome čia ne pirmą ir ne paskutinį kartą. Tikiuosi, kad daugelis iš jūsų sužinojo apie šį žmogų daugiau.
negu teko kažkada klausytis ar girdėti apie Lietuvos nepriklausomybės akto signatarus. Atsiminkite jį, atsiminkite jauni žmonės apie šio žmogaus ryštą, saugoti, kurti, globoti Lietuvą, duoti Lietuvai savo visą širdį, nepaisant visų sunkumų. Atsiminkime Saliamoną Banaitį ir kartu prisimindami jį, pasveikinkime vienas kitą su Lietuvos nepriklausomybės akto vasario 16 atkūrimo dieną. Ačiū Jums labai. Tai štai toks ir trumpas renginys, kurį kartu su generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjaus auklėtiniais pavyko Jums paruošti. Yra nuoširdi padėka Laimonui Žameckiui, Kauno detalės projekto iniciatoriui, už tai, kad jisai pasidalino savo surinktą medžiagą. Taip pat didelė padėka yra kadetų licėjaus auklėtiniui Vytui Mantrimavičiui, kuris tikrai daug įdėjo savo laiko tam, kad vaizdo įrašai atsirastų būtent šiame reportaže. Dėkoju Nojui Greičiui, taip pat Jevai Žilinė Raitytė už tai, kad rado atostogų metu laiko, skyrė jį būtent šitam žmogui atminti. Taip pat dėkoju ir Laurinui Subačiui už tai, kad jisai taip pat ieškojo ir rado savo laiko tam, kad galėtų padėti transliuoti šitą renginį. Ir aišku, didelė padėka Artūrui Lingiai už tai, kad jisai savo žinias galėjo pasidalinti su licėjaus auklėtiniais ir tokiu būdu turėti šitą, būtent visą šitą renginį galėtume matyti mes saugiai, sėdėdami namuose. Tai dar kartą sveikinu visus su Lietuvos laisvės diena ir linkiu kiekvieną dieną atrasti kažką tai naujo, kas mus padarytų stipresniais. Ačiū labai ir viso geriausio.